Tai sveiki, visi sveikos visos mielos moterys. Šiandieną mes turime mūsų dar vieną atvirų durų vakarą. Ir šito vakaro tikslas yra, kaip sakau, atverti langą fortkę, durų tarpelį. Ir tiesiog tai yra galimybė kiekvienai iš viešnių pamatyti, kasgi čia vyksta. Kažkur išgirsti sveikatos istoriją, kažkam išgirsti apie tai, kaip čia galima savirealizuotis. Galbūt kitai moteriai, kaip sutaupyti šeimos biudžetą ir naudoti produktus nemokamai. Ko čia nebus? Nebus prezentacijų, nebus jokių kažkokių tai skaidrių ir panašių dalykų. Čia bus istorijos. Jeigu jums bus kažkiek klausimai ar visi kiti dalykai, jūs galite rašyti čiate ir mes stebėsim visą šitą dalyką. Ir šiandien vakarą praves Žibutė Šarkiūnienė. Tai yra moteris, kuri pirmiausiai, galiu pasakyti taip, jinai įsimylėjo sveikatos koncepciją ir jinai pajuto, kad jinai tarsi jai sugrįžo dar kartelį iš praeities, nes tai yra žmogus, kuris turi ir medicininį išsilavinimą, masažistė, kosmetologė. Žodžiu, ir šiandieną ji turi labai didelę komandą savo moterų, su kuriomis kartu padeda kitiems ir sveikatos klausimais, ir gyvenimo gerovės klausimais. Tai Žibutė šiandieną bus mūsų moderatorė, klausinės, skatins kiekvieną iš moterų dalintis istoriją, o jūs tiesiog klausykit, gaudykit, kas jums aktualu ir mes po susitikimo šito būtinai kiekviena iš jūsų parašysim, viešnios turiu omenyje, ir paklausim, ką jūs pasiėmėt savo labiausiai, arba galbūt koks klausimas kilo. Tai būtinai užsirašykite tą klausimą ar kažkokį komentarą, kurį jūs norėsit pasidalinti. Ir linkiu visoms jaukaus vakaro, tilpsim į 1 valandą laiko. Svarbiausia, atvira širdis ir tiesiog šypsena veide. Žibutė, žodis tau. Labas vakaras, mielos viešnios. Džiugu Jūs matyti. Mano vardas yra Žibutė Šarkiūnienė, man 55 metai. Ir aš pradžiai noriu trumpai papasakoti apie save, kodėl aš čia, tam, kad Jūs jaustumėtės saugiai ir kad aš galėčiau porą klausimų užduoti irgi, kogi Jūs vardu. Aš gyvenu Kaune ir turiu bent mažiausiai 7 specialybės ir paskutinė mano specialybė tai yra konsultuoju žmonės geros savijautos klausimais su sveikatos konceptu. Ir atėjau aš visiškai atsitiktinai, paraleliai aš visą laiką turėjau 2 darbus, buvau tinkliniai rinkodarai, šiuo metu dar turiu kosmetikos kabinetą, kur atlieku kosmetologinės procedūras ir masažus. Ir aš buvau nutarusi, kad aš pavargau, aš iš tikrųjų buvau prieš 2 metus labai pavargusi moteris, tai visai netikėtai, net moteris, kuri neturi sveikatos knygelės ir įrašų apie sveikatą, netikėtai tapo ta moteris labai pavargusi. Ir aš sugalvojau, kad man reikia sumažinti krūvį, todėl kad aš iki pensijos paprasčiausiai nedatempsiu, aš paprasčiausiai sugriuvau. Ir žinoma, aš neieškojau jokio papildomo darbo, aš tik tai galvojau, kaip ištverti ir galvojau, iš ko gyventi, jeigu aš apskritai paimsiu ir sugriūsiu. Visai netikėtai man į rankas paprasčiausiai pas mane pasibeldė pažįstama ir paklausė mano nuomonės apie sveikatos konceptą. Aš labai taip neišsiplėsiu, čia tokia ilgesnė istorija. Ir žinot, aš kai tai išgirdau, man visus metus skambėjo žodis eurika širdį, todėl kad aš supratau, kad tai yra tai, ko aš ieškojau, todėl kad pas mane buvo toks smegenyse uždavinys, kad klausimas gal netgi. Pasaulyje viskas yra sukurta. Mes turime labai didelę mokslinę bazę apskritai visame pasaulyje. Visos žolės yra išrastos, visos molekulės yra suskaičiuotos, visos, išskyrus galaktiką. Bet Žemėje iš tikrųjų viskas yra rasta. Kaip rasti tą sprendimo būdą, kad būti sveikai ir ką reikėtų daryti, kad ištverti ir galų gale man nesinorėjo išėjus į pensiją būti visiškai pensininkė. Man norisi turėti tą sveikatos, suprantat, aš dabar buvau Biržuose, močiutėlei buvo 94 metai, kaip jinai atrodo fantastiškai, fantastiškai, jeigu aš gyvensiu iki 94 metų, kaip aš atrodysiu. Man buvo pagrindinis mano uždavinys būti resurse labai labai ilgai, keliauti ir turėti finansų, ir dar iš ko turėti finansų.
Ir tas sveikatos konceptas, tai yra tai, ką aš mokinausi medicinos akademijoje, kuri neturi įrankio, šiai dienai medicina neturi įrankio, kaip pastatyti žmogų ant kojų. Aš save pati pastačiau su komanda, su Renata, su Olenos pagalba, aš save pastačiau jau per 2 savaitės, tai aš gavau per 3 mėnesius 11 savo savijautos rezultatų ir man tai buvo kažkas tai fantastinio. Niekada nebuvo taip greitai ir lengva gauti savo savijautos rezultatą. Tai yra, nu visiškai nustojo slinkti plaukai, pagerėjo oda. Man kremų kosmetikos reikia 70% mažiau naudoti nei anksčiau. Man nustojo skaudėti sąnarius, man visiškai netraška sąnariai, nors jau nei iš niekur atsirado artrozė ir 3 išvaržos. Iš kur? Aš visiškai sveika moteris, iš kur tos išvaržos, iš kur toksai trūkumas sąnariuose mikro makro elementų, aš niekaip negalėjau suvokti. Man visiškai nustojo tinti kojos, aš ruošiausi operacijai, bet žiūriu dabar mano venos visiškai elastingos. Man nemaudžia kepenų, pas mane nėra kvapo iš burnos, man sumažėjo mano liemuo, nukrito visi patinimai, aš niekada ryte neatsikeliu ištinusi. Niekada, jau antrus metus. Ir tai man yra didžiulė vertybė. Mano ištvermingumas yra aukštesnis nei mano amžiaus moterų ir mano darbingumas yra daug aukštesnis. Ir vat per 2 savaitės, kai aš jau pajaučiau, kokiu pagreičiu tiesiog atsijaunina mano kūnas, aš supratau, kad tai paprasčiausiai tas yra sveikatos yra konceptas kiekvienam norinčiam, adekvačiai mąstančiam ir žmogui, kuris nu, nori daryti, nes daug yra žmonių norinčių daryti, bet ne visi daro. Tai va, tokia mano trumpa istorija ir vat šiai dienai, į ką tai išsivystė, suprantat, kai aš atėjau, aš iš karto supratau, kad aš gaunu 128 filialus pasaulyje. 128 filialus, kad yra, kad kompanijoje yra grįžtamieji pinigai, va kas irgi labai yra svarbu. Visi turi, kiekvienas, jeigu darbas, jisai turi būti apmokestinamas, kiekvienas absoliučiai darbas. Jeigu mes dirbame, tai turi būti kažkokia tai finansinė grąža. Galbūt tik tai valstybinėje įstaigoje, kai tu dirbi viršvalandžius, tu negauni tos finansinės grąžos už savo viršvalandžius. Toliau, kad tai yra rekomendacinis, tai yra rekomendacijų verslas, kad galima plėsti savo verslą ir apskritai plėsti akiratį, kad apskritai galima pakeisti visą savo požiūrį į pasaulį ir gyvenimą. Absoliučiai. Aš jį, pavyzdžiui, per metus pakeičiau 380 laipsnių kampu. Dėka žmonių, kurie atėjo pas mus ir mūsų dabar komandoje yra tikrai 1000 klientų, kurie siekia savo savijautos rezultatų. Ir dėka vat, to plataus mąstymo, ant kiek reikia tai yra žmonėms, šiai dienai pas mūsų merginas yra klientų 7, turbūt daugiau. Čia pas mane 7 šalyse, bet su Asta turbūt daugiau nei 10 šalių. Aš manau, kad tas irgi labai parodo būtinumą šios temos, svarbumą ir būtinumą šios temos. Ir kaip yra svarbu šnekėti apie gerą savijautą. Tai va, tiek tokia trumpa apžvalga, tai ką aš mačiau, per kokią prizmę aš atėjau. Ir labai norėčiau pakalbinti viešnes, būtų labai fainai ir veidus matyti, nes aš labai daug matau tuščių langelių, bet gal kažką tai va matau, pavyzdžiui, Vaida Astos Asadauskienės pakviesta, va kaip tik iš Pasvalio, aš iš jūsų krašto dabar grįžau, galbūt mums bus paprasčiau. Vaida, kiek jums metų yra? Kuo užsiimate jūs? Man 38 metai, aš su Taip. aklaisiais ir silpnaregiais dirbu. Su aklaisiais ir silpnaregiais. Jūs turite labai rimtą misiją šioje žemėje. Taip. Labai kilni misija. O ką norėtumėte jūs dėl savęs? Na, dėl tavęs iš tikrųjų, gal mitybą susitvarkyti, aš neseniai ir pradėjau jau, nes dirbant tokį darbą beveik visą laiką būni kelyje. Kada spėjai, tada pavalgai, kada nespėjai, nevalgai, bet kai grįžti namo, tai visas valgymas gaunasi pagrinde vakare. Vaida, aš šiandien važiavau su 3 indeliais kelionėje buvau. Aš tai
Aš tai kaip pati nevairuoju visą laiką, nu, galima sakyti, visą laiką tik tai ant kojų, nes su žmonėm reikia ir vesti, ir nešti, ir visa kita. Aha. Tai kely nelabai kur ten pavalgysi, nebent į patį darbą, kai sugrįžtu tada. Supratau. O jums aktualu daugiau sveikata, pajamos, savirealizacija? Ko trūksta, ko norėtųsi dar šiame gyvenime? Nu, man viskas įdomu iš tikrųjų. Paskui atsirenki, kas svarbu. Oi, labai smagu, labai džiugu Tikrai girdėti. Jūsų širdis dar visko pilna, labai džiaugiuosi. Gerai, tada dar noriu pakalbinti, kas drąsius, Gintarė Šatkauskaitė. Gintarė, ar būsite tokia drąsi? Aš jūs matau. Ar būsite tokia drąsi jungti mikrofoną? Aišku, jeigu bijote, sakykite, aš bijau ir aš jūsų nekalbinsiu. Ne, viskas jungiu. Gerai, Gintarė. Kiek jums metų, Gintarė, kuo užsiimate? Man 29 metai. Šiuo metu aš tik tais gydosi ir darau fotosesijas. Aha, O šiaip nieko šiuo metu nedirbu, kadangi mano sveikata yra labai prasta, yra operacijos, vaistai, daug geriau vaistų. aha. Tai bandau atstatyti kažkaip, pradėjau naudoti jūsų papildus. Tikiuosi, Taip. kad man padės, vis tiek viskam reikia laiko. Taip, Kad kūnas labai nusilpęs, tai aš jau tą puikiai žinau, tai noriu sutvarkyti viską. šaunu girdėti. Žiūrėkite, kaip jums aktualu plėsti akiratį, Gintarė? Nu, man čia viskas yra įdomu ir aš tikrai atvira viskam. Oi, džiugu girdėti. Gintarė, matai, tiesiog balzamas širdžiai. Rygos balzamas širdžiai. Labai malonu, Gintarė. Gerai, galbūt būtinai pasidalinkite, ką savo išgirsite, tai žinokite, gali būti, kad tai bus kertiniai taškai, kas šiandien jums reikalinga. Gerai, ką dar galėčiau, ačiū labai, Gintarė. Kas dar drąsi, ar čia uždari langeliai man nekliudyti, va dar Neringa buvo mano pakviesta, ar jinai gali šiuo metu nuo žibutės? Neringute, papasakok, prašau. Mes su tavim šiaip jau susirašinėjom porą savaičių. Papasakokit, kiek jums metų, kuo užsiimate? Oi, mums dabar 51, aš dirbu darželį su vaikais. Ar girdit mane gerai, nes aš galiu užsimesti stinti. Aš girdžiu, jūs dirbate darželėje su vaikais? Taip, auklėtoja, taip. Taip. Ką norėtumėte dėl savęs? Tai va turbūt taip ir daugelis. Noriu padėti savo kūnui atsistatyti. Norite padėti kūnui, labai džiugu. Gerai. Tvarkoj. Bet aš turiu tokių problemų, kurios dar silpnina mano organizmą. Tai va aš noriu atsistatyti. Taip, aš tai labai gerai žinau, kas jums yra svarbu. Gerai, Neringa. Tvarkoj, aš labai tikiuosi, kad jūs išgirsite kažką tai tokio ir daugiau dėl savęs ir galbūt bus kažkokie tai insightai, kokia nors strėlė jums, kaip nuskries jums ir galvos, gal ir man, gal ir taip, gal ir aš norėčiau. Gerai, po to galėsit pasidalinti, galėsim pasišnekėti. Gerai, Neringa. Toliau, kas dar iš jūsų drąsi, labai yra svarbu žinoti, kas jūs. Galbūt Birutė, čia dar nežinomas numeris 814730, Regina nuo Kristinos, Rima nuo Renatos, merginos. Jeigu nedrąsios, tai nedrąsios, jeigu ką, po to pakvietė žmogus, su jumis būtinai susisieks. Gerai, ir toliau, merginos. Dėka žmonių, kurie pamatė kompanijos, va tą tokį galbūt širdies šauksmą, aš drąsiai galėčiau pasakyti, tą tokį širdies šauksmą, dalinti su kitais, dėka tų moterų, kurios gavo savo savijautos rezultatus, dėka todėl jūs ir esate čia. Ir dabar aš noriu pakalbinti Jolantą Bumblienę, kurią aš pažįstu pakankamai senai, aš ją pažįstu iš kitos tinklinės rinkodaros. Ir Jolanta, kas tave atvedė pas mus į sveikatos konceptą? Papasakok trumpai apie save. Labas vakaras. Esu Jolanta, man 49 metai beveik. Esu 3 vaikučių mama ir
greit 3 anūkų močiutė. Tai mano savijauta, nebuvo labai bloga, bet ieškojau būdų jai vis tiek pagerinti. Tai vis tiek buvo toks ir kūnas visas pavargęs, ir energijos trūkumas, ir pavalgius pilvo pūtimas, ir aišku, norėjus ir miego kokybė nekokia, ir norėjus numesti kažkiek kilogramų. Tai kiek buvau išbandžius dietų ir iš kitų kompanijų organizmo valymų irgi. Bet viskas su laiku baigės ir viskas sugrįžta į savo vėžes ir dar su trupučiuku. Ir vieną kartą kažkaip pamačiau, susitikom su Renata ir jinai tokia visa graži, visa švytinti, oda pagražėjusi, visa palieknėjus, sakau, ką tu čia dabar, sakau, nieko nebevalgai turbūt, sakau, ką tu čia darai. Ir sako, Renata mane supažindino tada su sveikatos konceptu. Iki to laiko nieko nežinojau, nei kas ta sveikatos koncepcija, nei apie kompaniją Koralų nieko nežinojau. Tai ir pradėjau irgi taip pat eiti tuo sveikatos konceptų keliu. Ir jau po savaitės laiko jau pamačiau pirmuosius rezultatus. Tikrai pagerėjo ir miego kokybė, ir energijos atsirado, ir tikrai pavalgius nei pilvo bepūsdavo, ir atrodo čia vakarais ir rytais buvo sunkiai keltis, o vakarais atrodo jau čia nežinai dar ką nuveiktų, jau žiūrėk, kiek valandų miegoti reikia, jau energijos dar pilna. Ir prie to dar, kaip kiekviena moteris, aišku, norėjosi ir numesti tos kelias kilogramus. Ir aš per nepilnus 2 mėnesius jau man nutirpo 9 kilogramai. Dar ir jokiuosi, sakau, juk savo kūnu reikia rūpintis. Sako, kai jis numirs, kur tu begyvensi? Sako. Tai va, tai ir pradėjau, kad man tai patiko ir tai viskas gerai ir pradėjau dalintis su savo artimaisiais, giminimis ir draugais. Ir turiu jau irgi komandą ir dalinuosi toliau. Ir tokia mano istorija. Ačiū Jolantėlė, labai ačiū Jolantėlė, todėl kad tu esi moteris ir tu esi ašis. Ir aplink tą ašį sukasi visi. Ir jeigu tu būsi sveika ir tavo artimieji irgi norės būti sveiki, kaip mano vyras sako, tai kur ta gertuvė šiandien mašinoje, tai kur tas vanduo? Taip pat jau ir mano vyras jau nori. Ai, ką tu čia geri, pataisyk ir man. Bet iš tikrųjų tam reikėjo eiti ir būti kantriai. Noriu pristatyti sekantį čia moterį, su kuria, tai yra mano kolegė iš mokymų, Liudovika. Mes su Liudovika esam dalyvavusios ne vienuose masažo mokymuose, tai yra Kobido. Ir taip netikėtai, kad aš paprasčiausiai palikau gertuvę mokymuose, labai tokia didelė gertuvė, kuri 2 litrų ir man jinai buvo labai reikalinga. Ir Liudovika atvežė man į kabinetą. Ir taip užsimezgė mūsų pokalbis apie vandens kokybę, mielosios, apie vandens kokybę. Tai masažuotojams ir apskritai grožio specialistams jie rūpinasi savimi ir jiems yra labai svarbi kokybė. Liudovika, tave noriu pakalbinti. Kas tavo padangiai? Sveiki, aš Liudovika, kaip jau ir pristatė, ir iš tiesų tai ir buvo tokia istorija mūsų, bet aš Liudovika dirbu su veido procedūrom ir masažais ir jau truputėlį Žibutė ir papasakojo. Ir kaip sakau, kai mintį paleidi visatai, tai taip ir įvyksta, nes aš kažkiek laiko labai domėjausi apie vandenį, galvoju, kažkoks turi būti vanduo, ten girdėjau jonizuotas, girdėjau dar kažkoks ir galvoju, iš kur tą grynuolį atrasti. Ir čia praėjo keli mėnesiai gal ir štai, prašau, apie vandenį išėjo kalba ir mane labai sudomino, bet aš dar taip truputį atsitraukiau, ta prasme neįsigilinau. Ir dar praėjo gal kokia ten mėnuo, tas laikas toks abstraktus, tai vėl su Žibutė susitikom ir žodžiu buvo man įdomu, kas yra toliau, kas yra giliau ir apie ką tai viskas yra. Tai
Tai va, o šiaip tai dirbu, va, kaip ir minėjo, su masažais, su grožio procedūrom. Aš jau toje srity 5 metai ir prieš tai dirbau visai kitokį darbą. Dirbau vadovaujantį darbą su dideliom apimtim, dideliom atsakomybėm, bet atėjo laikas, kaip galvoju, gana noriu veikti pati savo ir pati planuoti savo laiką. Ir taip nusprendžiau ir va štai aš esu čia tai, ką aš darau. Ir dabar vėl atėjo tas kitas laikas, kaip galvoju, aš galiu planuoti laiką, bet tarkim, aš jeigu nedirbu, aš ir negaunu pajamų. O čia yra ta vieta, kuri gali ta veikla keliauti su manim. Ar aš būsiu kitą miestą, ar kitoj šaly, ar dar kažkur ir aš galiu turėti veiklą. Bet kad tą veiklą susidomėti, tai pirmiausia turėjau praleisti per save. Ir aš niekada nedariau jokio detokso, ten darydavau prabadavimus, aš ten mėsos nevalgau ir taip toliau. Ir aš, ačiū Dievui, jaučiuosi gerai. Bet aš nežinojau, kaip galima jaustis dar geriau. Iš tiesų. Ir aš kai pradėjau, nes man tai rūpėjo, pradėjau detokso programą ir ten po kokių gal 5 dienų, savaitės, tarkim, bėgyje, aš taip pajaučiau tokį energijos, tokį visai kitą energiją ir tokią nuotaiką, norisi šypsotis, tiesiog viskas pasaulis atrodo kitom spalvom. Ir galvoju, kaip galima dar jaustis. Ir toliau dar praėjo koksai mėnuo laiko ir man jau mano bičiuliai, kas mane žino, sako, tu pasikeitus, tavo veidas pasikeitus, veido spalva kita. Ir aš, viskas gerai, tai pasikeitus ir per daug nekreipiau dėmesio, bet pas mane toksai buvo, kad aš kadangi neturiu tulžies pūslės ir pas mane viena veido pusė buvo tokia stipriai geltonesnė, akių obuoliai gelsvesni. Ir aš dariausi tyrimus, kraujo tyrimus ir kitus ir viskas kaip ir gerai. Bet tai, man vis tiek, aš galvoju, bet vis tiek tai nėra gerai. Bet to atsakymo kaip ir nėra, laikas eina, bet vis tiek galvoju, sukasi, kad kažką reikia daryti. Ir čia, ne taip jau ir senai, atsitiktinai pasižiūriu taip gerai į save ir žiūriu, nėra tos geltonos spalvos. Tai man, žinokit, toks buvo džiaugsmas ir kaip gali nesidalinti, kad tai veikia. Ir man dabar tiesiog norisi dalintis ir tai yra ta veikla, kur nereikia kažką tai daryti, o tiesiog skleisti tą žinią, sveikato žinią, kaip žmogus gali jaustis ir grinai per save. Tai tokie mano pasisakymai ir žodžiu, džiaugiuosi ir visiems tikrai linkiu sveikatos ir rekomenduoti, ir kalbėti, ir skleisti, kaip sakau, pasaulį. Liudovika, aš noriu pasidžiaugti, nes tavo nuoširdumas visgi dėl to tavo patys pirmi žmonės, kurie atėjo į tave, tai yra tavo artimų žmonių ratas ir tavo profesijos atstovai, kurie irgi ieško sveikatos. Nes neturi reikšmės, kad žmogus dirba sveikatos srity, bet jisai gali jos neturėti. Ir tavo klientai tai yra tie, kurie sveikatos srity neturinti sveikatos. Todėl yra mums išlaikyti fizinę formą, krūvį yra labai svarbu, Liudovika. Labai džiaugiuosi, Liudovika, nes su tavo atvira širdim tikrai pas tave ateis žmonės ir atsišauks. Ir mes jau turim pirmosius rezultatus su jos kliente, fantastinius. Iš karto per 1 mėnesį mes gavom labai, irgi moteris, kuri turi didelį labai krūvį ir reikia labai iš tikrųjų būti visą laiką formui. Ačiū, Liudovika. Gerai. Toliau noriu aš pakalbinti jauną moterį, gražią jauną moterį, kuri kompanijoje pas mus yra visai nesenai ir kuri jau turi savo rezultatus. Žavi, energinga, 3 vaikų mama, 3 ar 4, dabar net nežinau. Kristina Lapkauskienė. Dar kartą, primink, kiek tu turi vaikučių? Na, man 40 metų, turiu 4 vaikus, 2 darbus, pagal išsilavinimą esu
socialinė darbuotoja, bet dirbu dviejose įmonėse restoranų administratorė. Atėjau į šitą kompaniją dėl sveikatos. Dėl sveikatos galimybės pirmiausia, nes sveikata prieš ateinant pas mane buvo tokia, kad energijos trūkumas, stresas nuolatinis, nuolatinis nuovargis, nuotaikų kaita, skausmas kaklo srityje ir ištisą parą tirpstančios rankos sukelia didžiulį diskomfortą. Pas mane 2 kaklo išvaržos ir pati pradėjau ieškoti pagalbos savo. Susiradau internete būtent moterį, kuri man sudėliojo sveikatos konceptą pagal mano sveikatos būklę. Ir po 1 savaitės aš pastebėjau, kad man atleido skausmą kakle. Po 2 savaičių atsirado daugiau energijos, pagerėjo miego kokybė. Po mėnesio pastebėjau, kad tapo retesni rankų tirpimai, o šiandien dienai aš jaučiuosi žymiai geriau, nes neliko rankų tirpimo. Aš pradėjau atėjau dėl sveikatos, bet pasilikau dėl uždarbio galimybės. Pradėjau veiklą tik nuo sausio pradžios. Suskaičiavau, kiek aš realiai praleidau valandų, tai buvo maždaug apie 6 valandas, dirbdama šitoj kompanijoje ir mano valandinis įkainis siekia apie 20 eurų. Kai tuo tarpu aš dirbu valdiškam darbe ir mano valandinis įkainis yra 7,05 eurai. Tai suprantat motivaciją, kokia stipri man. Turint 4 vaikus, aš labai gerai suprantu. Taip. Tai va, trumpa istorija. Kristina, kaip tau sekėsi, visgi dėl to, tai yra visiškai naujas rytis, bet tu esi gabi moteris. Tikrai gabi dirbti ir socialinį verslą, ir tuo pačiu administracinį verslą yra sunku. Jau vien socialinį verslą dirbti yra sunku. O tu čia ateini dar į naują sritį, į gerą savijautą. Kaip tau pavyko apskritai pasiekti rezultatą mūsų kompanijai? Koks tai buvo ir ko tu siekiai? Tiesą sakant, ko siekiau, nežinau, bet man labai patiko būti šitoj komandoj, jausti motivaciją, jausti paskatinimą ir jaustis, kad tu nesi viena. Plius, kai tu gauni visus įrankius iš šalies, su kuriais tu dirbi absoliučiai paprastai ir lengvai, be jokių išėjimų iš namų, kas man tai yra tiesiog kaifas. Ir aš pasiekiau, pasirodo, 1 kvalifikaciją, net to nesuprasdama. Tai buvo man siurprizas. Ir žinot, kai tu žmogau turi daug energijos iš savęs apskritai, tu supranti, kad tu gali ir padaryti žymiai daugiau. Anksčiau aš to nebūčiau padarius, niekaip. Taip, nes iš tikrųjų tu visą laiką dirbai su trūkumu. Vat įsivaizduojat, visą laiką dirbti su trūkumu. Tu eini ir visą laiką tau visko trūksta. Taip, Kristina, ačiū labai tau, ačiū už pasidalymą. Žibutė. Atsiprašau, Kristina. Norėjau pasiteirauti viešnių, bent jau Vaidos, nes tikrai matau ekrane, kaip jums šitos istorijos, Vaida, kaip jums rezonuoja dabar, tai klausantis? Iš tikrųjų, daug iš tikrųjų motivacijos iš kiekvieno žmogaus. Ir atrodo, kiek pavyzdžiui, rezultatų yra pasiekta, kiek kiekvienas žmogus, ta prasme, daug ko pasiekė iš tikrųjų. O įsivaizduokite, šitos moteris yra labai trumpai pas mus. Čia tik tai aš, Renata yra, man atrodo, 3 metus, aš 2 metus, o čia visiškai ką tik atėję žmonės pas mus su mumis dirbti. Mes dar nespėjome ilgai čia apšilti kojų, o jau kokie pas mus rezultatai. Dar nespėja, aš tik tai iki kauliukų dar apšilau. Vaida, įsivaizduojat? Taip, o dar noriu pakviesti vieną moterį, kuri nukrito iš dangaus, tiesiog, paėmė iš dangaus ir nukrito. Jurgitai Mėriniai komanda Vaina Ruskienė. Ir šiaip tai, aš su ją bendrauju tik tai metus, bet jau jinai yra pas mėnesį. Ir mes šį mėnesį turėjom tikslą nuvažiuoti į konferenciją, nes turim kvalifikacinę konferenciją Rygoje. Vaida pareiškė norą ir reikėjo vykdyti sąlygas,
Vaida, papasakok trumpai, kaip tu čia pas mus šį mėnesį atėjai, vat 1, 2, kaip tu čia atsiradai pas mus? Oi, labas vakaras visom. Tai trumpai prisistatysiu nuo pradžių. Esu Vaida, man 50 metų, taip pat 3 dukryčių, jau 2 jau suaugusios, 3 dar tebėra pas mane mama. Gyvenu mažam kaimelį. Galvoju, kad nebegėdin manęs. Gyvenu mažam kaimelį, šiaip labai gražioje aplinkoje, Klaipėdos rajone. Vyras ūkininkauja, aš jam padedu, kiek galiu. Pati specialybę turiu baigusi virėjos konditerė, kur ta specialybė tik šeimai. Dirbu palei specialybę ir pietus, ir desertai, žodžiu, viskas yra šeimam, namam. Ir kaip aš atsidūriau visai irgi netikėtai, pakeitė mane į kompaniją Jurgita. Iš pradžių gal taip ir nelabai norėdama, bet galvoju, sveikata visada yra mūsų pagrindinis tikslas, ypač dar kad 50 metų, o nori išlikti visada jaunai ir gražiai, tai norisi kažko ieškai, kažko tokio natūralaus, paprasto ir efektingo. Tai kai Jurgita man pasiūlė, galvojau, o kodėlgi nepabandžius produktų, nes svoris visą gyvenimą man yra aktualus, sviruoja, tai daugiau mažiau. Prasidėjo, ties 50 gimtadieniu prasidėjo visi menopauzės simptomai, tai mano toks tikslas ir buvo, kad juos apmažinti. Tai labai, kaip nustebau, ir labai apsidžiaugiau, kad tie visi simptomai man jie ir pasibaigė. Menopauzės simptomai suvaldyti, lengvumo pojūtis fantastiškas, energija, kaip irgi minėjo visus kitos pašnekovės, irgi atsirado, nes kava buvo ir ryte, ir dieną, dabar kavą geriu, bet geriu ne to, kad reikia, o dėl to, kad įprotis, kad kažko savo trumpą valandėlę, pusvalanduką atsisėsti ir atsigerti ramiai kavos, skirti savo laiko. Tai va, produktus vartodama, kažkaip Jurgita pasiūlė, apie galimybės papasakoja. Ir taip kažkaip realiai prieš 2 savaitės galvoju, kodėl nepabandžius. Tai realiai 2 savaitėm likus iki vasario 1 pradėjau domėtis, pradėjau su komandos pagalba darbuotis. Tai pavyko vykdyti kvalifikaciją, surinkau 750 taškų. Bonusą dar negavau, laukiu, bet minėjau, kad turėtų būti apie 2,5 kažkur 100 eurų. Tai žiūrėsim, labai džiaugiuosi tom, ką pasiekiau, žiūrėsim, kad toliau bandysim darbuotis. Šiaip atėjusios moteris labai fainas, tai ir mano toks tikslas ir yra, kad pačiai sveikatą išlaikyti, savo jaunystę išlaikyti ir kad su atėjusiu moterimi mano komanda, kad galėtumėm irgi toliau tą gerą žinią skleisti. Vaida, džiaugiuosi. Žinai, Vaida, aš tau galiu pasakyti, moterims, kuriuose šeimose viskas yra gerai ir vyrai, ta prasme, yra šeimos verslas ir vyrai uždirba, arba moteris uždirba, arba šiaip šeimos verslas yra stiprus, iš tikrųjų reikia paieškoti motyvacijos dirbti. O taigi viskas yra gerai. Vaida, tugi viską turi. 3 dukros, namai, graži aplinka, mašinas turim visi. Aš manau, kad pinigų užtenka, mes pagal klientų žinom, pinigų užtenka ir man pinigų užtenka. Ko dar norėti? Ko ten ieškoti, kokio sraigto? Motyvacija turi būti, savirealizacija kažkokia tai tavo stipri. Taip, norisi kažko tokio, net nežinau kaip apibūdinti. Esmė mane kažkaip labai užvedė, kad, kaip ir Kristina minėjo, jūsų visų motyvacija, jūsų visų tas bendravimas, tas toks vaibas, nežinau, norisi būti kartu, norisi viskom dalintis, norisi visko semtis iš jūsų. Tai tas ir yra gal, kad moteriška kompanija, gera moteriška kompanija, praleis ne tik gerai laiką, bet tai kažką gero nuveikti. Mano vyras irgi labai stebėjosi mūsų kompaniją, labai metus žiūrėjo, vyras ir mano sūnus.
Dabar, kai aš pasakiau, žinai, mes turim būtinai grįžti iš Latvijos pasienio šiandien, tam, kad aš praveščiau mūsų susitikimą, jisai sako, Žibute, tikrai valandą iki, aš tave pačią pirmą pristatau, tikrai pristatau, tu galėsi nevairuoti, pasiimk viską į mašiną dirbti, ką reikia atsakinys, aš tik viską padarysiu, viską vairuosiu. Tai, vat, suprantat, aš nesuprantu, bet mūsų vyrai irgi tame kažką tai vat pradeda matyti. Kiek mes esame atsidavusios va šitam va darbui, kiek mes nuoširdžiai esame atsidavusios darbui, kaip nuoširdžiai rašo klientai, o šiandien klientai rašė man vyrai ir aš konsultacijas turėjau duoti ir prie vyro ir galvoju, įdomu, kaip jisai reaguos, bet žiūriu, tik tyla mašinoj, tyla. Nes žmona dirba, konsultuoja ir visa kita, kad viskas būtų gerai. Tai vat, labai man smagu stebėti iš tikrųjų ir mūsų šeimos transformacijas, kaip jie visą tai iš tikrųjų pradeda labai rimtai žiūrėti į mūsų klientus. Nu labai smagu, ačiū tau Vaida, kažkas čia skambina be reikalo. Taip, gerai, dabar noriu pakalbinti irgi labai pažįstamą moterį, Renatą, nematau Renatos. Ar Renatos nėra? Šverebienės mūsų. Nematau, ne? Nėra. Esu, Žibutė, esu. Ai, o Jėzau, nematau, matai, atsiprašau. Taip, aš noriu pakalbinti labai gerą mano pažįstamą, irgi iš tinklinės rinkodaros, irgi paklausti visgi dėl to, kas jos yra stiprus, kodėl, todėl, kad šita moteris yra iš verslo. Stipri pati kaip moteris, stipri savo darbuose, stipri labai savo rezultatuose ir jinai yra čia kartu su mumis ir jau turi labai didelę patirtį, turi labai didelį žmonių skaičių savo komandoje, turi labai didelį klientų skaičių. Renata, kodėl yra tavo čia, kodėl? Kągi tu tokio veiki? Visų pirma, pristatysiu, esu Renata Šverebienė iš Mažeikių miesto, esu 6 vaikų mama ir didžiulio verslo savininkė, auginu gėles. Taip, aš neatėjau į koralą su dideliais pažadais, aš atėjau su savo problemomis, su savo darbu, aš norėjau susitvarkyti savo sveikatą, pasidailinti savo kūno linijas, nes 10 metų kovojau su savo svoriu. Po 6 vaiko, kaip išsiplėčiau, taip ir nieko nebegalėjau padaryti. Vienu žodžiu, labai norėjau susitvarkyti savo problemas. Dirbdama savo mėgiamą darbą, pardavinėdama gėles, aš kalbinau klientus, bet kalbinau ne žodžiais, bet savo rezultatais. Ir aš gyvenau tuom, kuom dirbau. Ir leidau tai matyti žmonėms. Ir jie pradėjo manęs klausinėti, Renata, kas su tavim darosi, tau dega akis, tu švyti, tavo oda keičiasi, tu pati keitiesi, energijos pilna, kas su tavim darosi. Ir tai pradėjo kalbėti, kaip minėjau, ne žodžiai, bet rezultatai. Pradėjo žmonės prie manęs jungtis. Pradėjo gerinti savo sveikatą, pradėjo taip pat dailinti savo linijas. Ir aš atėjau į kompaniją, buvo birželio 28 dieną, kaip šią dieną pamenu, ir aš per vieną dieną į savo komandą, pardavinėdama gėles turgui, pakviečiau ar 8 ar 9 moteris, gerai nepamenu, tas buvo prieš 1,5 metų. Aš skambinau savo merginoms, mentoriams ir Žibutei, ir Renatai, ir Jurgitai, ir Alionai, visiems iš eilės. Ar turit laiko, padėkit, ar turit laiko, kalbėkit, ar turit laiko. Visos dirbo su mano žmonėmis. Jie paklausė manęs, bet aš dirbu savo darbą, pardavinėju gėles, aš neturiu dar nei galimybės papasakoti, nei aš pati dar mokėjau, tik buvo pirmos dienos, kai aš atėjau. Tai va, su mentorių pagalba prijungėm 8 ar 9 moteris ir aš už tą vieną dieną gavau, po šią dieną atsimenu, 128 eurus į savo sąskaitą. Už vieną dieną. Po tos vienos dienos atėjo Liepos mėnuo. Jau skaitosi 2 mėnuo. Į mano sąskaitą krito 960 eurų. Ir tai paskaičiavau, kiek aš dirbau su žmonėmis valandomis. Tai buvo suskaičiuota 16 valandų darbo. Per Liepos mėnesį aš dirbau 16 valandų su koralu, su telefonu. Ir aš gavau atlyginimą 960 eurų.
Ir tada aš supratau, kad jau čia jau prasideda kito žaidimo taisyklės. Čia jau matomi dideli pinigai, ne tik sveikata, ne tik svoris, kaip aš atėjau dėl savų rezultatų, bet jau matau didelius pinigus. Ir aišku, man per 2 mėnesius tiesiog nutirpo 17 kg, prieš 1,5 metų tas buvo. Kuom didžiavausi, nes 10 metų kovojau labai su svoriu, po 6 gimdymo nieko nebegalėjau su savim padaryti. Tai va, pamečiau svorį ir jis, aišku, neataugo, esu tokia, kaip esu dabar, prieš 1,5 metų kokią palikau, tokia ir esu. Susitvarkė labai sveikatos problemos, labai daug problemų visokių turėjau sveikatos, jos visos tiesiog išnyko. Kartu pradėjo prie manęs jungti žmonės, pradėjo sveikatintis lygiai taip pat, pradėjo dalinti savo kūno linijas ir mano grupėje prisijungusių žmonių iš tikrųjų yra labai daug. Žmonės yra laimingi, pamatę, kad gali susitvarkyti savo sveikatą, kad gali uždirbti pinigus. Ne tik savo mėgstamam darbę dirbti, kaip aš. Aš savo darbą labai myliu, gėles labai myliu ir dabar dirbu šiuo metu, jau sodinam gėles ir pardavinėti labai mėgstu, bet labai myliu ir šitą darbą, kaip pardavinėjant savo mylimas gėles, aš pritraukiu klientus. Tiesiog jie dabar mato akivaizdžiai, kokią stovėjau va tokią prieš jas, o dabar, pusės manęs, kaip ne pusės, bet vis tiek matosi akivaizdžiai, kad pasitaisiusi esu, oda pagražėjus, sulieknėjus, visai kitokia energija ir akis žybčinčios ir nori dirbti ir nori gauti, visko nori. Tiesiog taip ir jungiasi žmonės, nes čia iš tikrųjų galima ne tik susitvarkyti sveikatą, ne tik pasidailinti linijas, bet ir uždirbti nemažus pinigus. Keliauti, kur tik nori, po visas pasaulio šalis. Aš taip pat keliauju su savo sūneliu, jau buvome per tos metus 5 kelionėse. Buvau Turkijoje 2 kartus, buvau Graikijoje, buvau Ispanijoje, neskaitant Latvijos ten ir Lietuvos. Vienu žodžiu, čia yra labai didelės galimybės ir lengva tai dirbti, nors ir yra ir didelė šeima, ir savo didžiulis verslas savas, kaip sakant, kurį reikia dirbti ir negali atidėti. Bet ir skiriu valandą, 2, 3, kiek galiu, visą dieną skiriu. Kiek skiriu tam laiko, tiek ir gaunu iš tikrųjų. Čia labai didelės galimybės. Tai linkiu visiems tai suprasti ir tai daryti. Ačiū, Renata. Žinot, kiekviena moteris mūsų kompanijoje, galbūt atsiras ir vyrukų pas mus, turi savo kodėl. Ir tas kodėl yra antiek stiprus, tai antiek stiprus yra ir jų veiksmai. Vat mano buvo antiek stiprus, antiek noras didžiulis begalinis apskritai pasakyti, kad šito reikia kiekvienam. Tai ir išaugo tokią didelę auditoriją ir apskritai yra apie to. Ir tai yra didžiulė misija tuo pačiu ir tuo pačiu didžiulis žmonių skaičius. Aš noriu pakalbinti žmogų, kuris kartu su manim atėjo į kompaniją. Tiksliau, žmogų, per kurį aš atėjau į kompaniją, buvau pakviesta ir aš išgirdau ir supratau. Ir tam žmogui nereikėjo savęs remontuoti. Vat jeigu jūs čia visos išgirdote, kad mums reikėjo pasiremontuoti, kažkam tai plaukai, nagai, svoris, pilvas, energija ir taip toliau, vat įsivaizduojate, jai nereikėjo nieko remontuoti. Nei krūtinę sodinti, nei pilvą susimažinti, nei pas ją plaukai slinko, nei jai grožio trūksta, jai nieko nereikia. Bet pas ją per 2 metus išaugo jos tas kodėl į labai tokį reikšmingą dalyką. Asta, kas tavo tas yra didžiulis kodėl? Ačiū. Kas pas tave įvyko per 2 metus? Per remonto, nes remontuotis tau nereikia. Tu supranti, o aš dabar beklausydama, labas vakaras visoms, aš pradėjau rašyti vis dėlto. O kas pas mane, kokia mano buvo, kai tu pasakai 11 sveikatos rezultatų, pradėjau ieškoti savo sveikatos rezultatų, nors taip, iš tikrųjų nors aš dabar kaip galvoju, man 50 buvo ant nosies. Man truputį trūko energijos, man truputį padribusi krūtinė buvo, man truputį ten kaip čiaudėjų, kaip sako moteris, žino, kurios gimdžiusios, nes aš irgi turiu 2 dukras, kaip sako tas apči ir ups,
ir į kelnaitės, bet vis galvojau, nu normalu, juk 50 ant nosies, ar ne? Bet vis dėlto, kai pradėjus tiesiog šitoj kompanijoje taikyti pati savo ir ant, kaip sakau, savo pavyzdžių išbandyti produktus, pirmiausia, taip pat aš irgi turėjau pačius pirmus rezultatus, kur pasirodo, nieko šiandien normalu ir čia 50 nei prie ko, nes galima turėti daug energijos, susitvarkyti šlapimo problemas, kiekvienai gimdžiusi, nes aš tokį rezultatą jau po 2 mėnesių turėjau, pasikelti krūtinę be jokių invazijų ir chirurginių dalykų, o tiesiog naudojant kokybiškus produktus ir tvarkantis save iš vidaus. Bet iš tikrųjų kitas momentas galbūt buvo, kodėl aš atėjau į šitą kompaniją, nes aš jau tuo metu 17 metų, daugiau negu 17 metų, mano darbinė sritis buvo tinklinėje rinkodaroje kitoje kompanijoje ir aš jau kurį laiką pradėjau svarstyti, ką aš noriu dar veikti savo gyvenime, nes tas sritis man darėsi be garantijų į ateitį, be saugumo. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mūsų kaimynai pradėjo labai garsiai triukšmauti ir grasino karu tuo metu ir aš pradėjau jaustis nesaugiai ir pradėjau galvoti, jeigu vis dėlto mes tuos kaimynus turėsim Lietuvoje, aš lieku be veiklos, nes mano veikla apsiribojo tik tai sienomis, tai yra tik Lietuva. Ir va čia, žinot, kai būna ta minčių galia. Tu tik pradėk galvoti, o ko tu nori, o kaip tu nori, kad būtų. Ir žinot, kartais iš netikėčiausių pusių tu gali gauti tiesiog paprastą klausimą, o ką tu galvoji apie kolageną? Ir aš tokį klausimą paklausiau iš Renatos, todėl kad aš pati grožio srity kaip dirbau, kolagenas natūralu, kad gali būti man naudingas mano srity, bet man pirmiausia buvo įdomu dėl savęs. Bet aš toliau pradėjau gilintis ir kada pamačiau, kokios yra su šita kompanija galimybės, mane pačią pirmiausia įkvėpė moterų žmonių. Ne moterų žmonių, nes vyrų taip pat yra labai daug su fantastiniais rezultatais. Ir tai, ką jūs girdite šiandien, čia yra tik tai maža dalelytė, bet jinai taip pat labai svarbi, nes kiekvienas rezultatas begaliniai svarbus. Ir aš tuo pamačiau, aš tuo patikėjau, aš tuo įtikėjau ir pagalvojau, kad negali nesidalinti. Plius, žinot, pusę metų aš, nes kaip merginos dalinosi, taip, aš nusprendžiau gerai, tarp kalėdų ir naujų metų, aš pradėsiu valyti organizmą, bet man vienai liūdna. Aš noriu merginas pasikviesti, kad savo kompaniją pažįstamą, kad jos darytų kartu tai su manimi. Juk visą laiką komandoje smagiau. Ir mano buvo labai, žinokit, praktiškas toks klausimas mano mentoriai Renatai Škulevičniai. Aš paklausiau, girdėjau, kad čia nemokamą produktą galima turėti. Ką man reiktų padaryti, kad aš turėčiau sekantį mėnesį tą prabangų į kolageną nemokamai. Ir tam reikėjo labai nedaug, tiesiog reikėjo 5-6 moterų kartu su manimi, kad tiesiog eitų organizmo valymo programas. Ir aš tą padariau, nes to, kad aš mačiau, kad tai yra puikia galimybė visom. Ir mano pirmas atlygis, be abejo, kolagenas kainavo faktiškai, ten kelis eurus man reikėjo damokėti ir aš jį pasiėmiau kaip dovaną, vien tik todėl, kad aš pasidalinau. Man tas labai patiko. Galvoju, o kodėl man sustoti? Ir žinot, nuo to karto aš nei karto nebemokėjau už produktą. Tiesiog, kad kai kiti žmonės gauna rezultatą, marketingas pas mus tuo yra unikalus, kad už tai mes gaunam už rekomendacijas kiekvienas, kuris dalinasi, gauna tiesiog gražą. Čia panašiai kaip į Maximą nueina pirktis ir jums ten gražiai įkrenta kažkas tai jūsų kortelė, kur pinigėlis jūs galite visada pasinaudoti. Po to atsižinau ir kad antra galimybė yra papildomas galima turėti pajamas. Aš pusę metų sėdėjau ant 2 kėdžių. Gerai, galvau, pabandysiu čia susikurti papildomas pajamas, nes pusę metų aš nesiryžau mesti savo buvusios veiklos, nes vis dar nesijaučiau čia antiek saugi, ta prasme, nežinodama, ar man čia sėkmingai pavyks. Bet žinot, aš nusprendžiau, kad ir kokia didelė ta karūna man buvo ant galvos, aš ją nusprendžiau šalia pasidėti, pabūti mokinio pozicijoje ir naujos veiklos mokintis, kaip reikia daryti tai teisingai, nes mane mokino žmonės, Renata, Olena, tie, kurie šitoj veikloje jau buvo profesionalai. Ir nesvarbu, kad aš savo srity buvau profesionalė, bet aš nusprendžiau, kad jeigu aš noriu greičiau turėti rezultatą, vadinasi, aš turiu būti gera mokinė. Jeigu aš noriu būti labai užšustra nuo pat pradžių, tai tada būtų tekę, aš ten gal ir pabandžiau kažkurį kartą, bet pamačiau, kad ne, kelias ilgesnis neapsimoka.
tų kelių balnotis, geriau gauti teisingus patarimus. Tai po pusės metų man buvo nesudėtinga tada priimti tą sprendimą, kad vis dėlto pagal pajamų lygį aš mačiau, kad čia mano gali būti pagrindinė veikla. Ir žinot, kiekvienas renginys, į kurį aš važiavau patikrinti, bet išduosiu visas paslaptis. Važiavau, pirmas renginys buvo į Rygą, važiavau patikrinti, o kas čia per kompanija, o kas čia tie žmonės, o kokie čia tie rezultatai, pažiūrėsim tas 2 dienas, ar jie ten visi tik šypsosi, ar iš tikrųjų realybė tokia. Ir žinot, kai ant scenos matai moterį, kuriai 80 metų, kuri į sceną lipa šokio žingsneliu ir taip klubų suka, kur aš 50 metį dar taip negaliu pasukti, kuri 2 dienas tiek pilna energijos, o aš tai žinau, dar skeptikė žiūriu, pažiūrėsiu, kaip jinai pirmą dieną, kur nors ten kamputį visą tokia nusikalų sėdės, o antrą dieną ateina ir tu vis dar to nesulauki, o dar kai sužinai, kokie tos moters tikslai, kad jinai dar nori italų kalbą mokintis ir šokti su parašiutu, tai galvoju, koks čia kosmosas vyksta gerąją prasme. Ir žinot, va, tada aš pagalvojau, aš noriu būti tokia kaip ji, kai man bus 80, kad aš turėčiau tiek energijos, kad aš galėčiau lipti į sceną, kad aš turėčiau ką pasakyti žmonėms ir kuo dalintis. Ir svarbiausia, žmonėms būtų noras klausytis manęs. Ir kai po to po renginio prieini prie tokios moters, apkabini ir jai pasakai, ačiū už jūsų pavyzdį, aš įsivaizduoju, kaip jinai jaučiasi, nes aš įsivaizduoju, kaip aš jaučiausi tai girdėdama. Ir žinot, tai veža. Ir tai veža beprotiškai. Ir aš be galo džiaugiuosi, kad prieš 2 metus aš iš tikrųjų Žibutei uždaviau klausimą. Žibute, o ką tu kaip ekspertas galvoji apie kalogeną? Ir dar pridėjau, tu žinai, kad aš nesirenku, aš nešokinėjau iš kompanijos į kompaniją, aš esu be galo lojalus žmogus, bet aš jeigu renkuosi, aš renkuosi ilgam. O Žibutę aš pažįstu senai. Tai ir labai džiaugiuosi, kad Žibutė patikėjo ir ėjo kartu. Ir nuo Žibutės atsirado Jurgita, Renata ir žinot, ir jūs visos. Nes jeigu ne tada tas klausimas Renatos, Asta, o ką tu galvoji apie kalogeną, šiandien tokių susitikimų mes neturėtume. Šiandien mes vos visos telpam į šitą ekraną, kas be galo džiugu. Ir žinot, tik tai 2 metai praėjo nuo to klausimų. Ir aš negaliu atsidžiaugti tuo, kad dabar mūsų struktūroje yra, pas Renatą dar daugiau žmonių yra, ar ne, bet mūsų struktūroje jau yra 1000 vartotojų. Jau yra 10 šalių, kur tie žmonės gyvena. Jau aš jaučiuosi saugi, nes mano verslas neapribotas vien tik Lietuva. Tai yra dar plus 9 šalis, kur jau kūrėsi verslo šakos. Ir žinot, tai yra ir dar liko, žinot, 119 šalių, kur galima kurti verslą augant tolyn. Ir kas smagiausia tai, kad aš jaučiuosi ne viena, aš turiu labai stiprią savo mentorių komandą. Bet žinot, besėdėdama čia ir beklausydama jūsų visų, aš dar vieną momentą toks suvokimas pačiai atėjo. Man patinka tobulėti, todėl kad čia tobulėjimui ribų nėra. Kas mėgsta mokytis, galima pailsėti, galima sustoti, galima vėl eiti. Kiekvienas savo tempu, bet smagumas tame, kad be tobulėdama aš jaučiu, kaip aš keičiuosi. Ir kas smagiausia, kai keičiasi mano mąstymas, keičiasi mano rangai, keičiasi mano piniginės plotės, keičiasi mano svajonių didybė ir galybė, kurią aš pagaliau savo pradėjau leisti. Svajoju apie tai, ko aš anksčiau net neleidau svajoti. Tai šiandien gal tiek, Žibute. Ačiū, Asta, tau. Ačiū, Asta, tau iš tokį išsamų pasakojimą. Aš tikiuosi, merginos, ir aš tikiuosi, svečiai, kad jūs pajautėte, kad jūs supratote, kad jūs parašysite atsiliepimą savo mentoriui, ką jūs savo išgirdote, todėl kad mes šnekėjome jums ir pas kiekvieną bus savas insightas, nes mes esame visos labai skirtingos ir savo kodėl, net ir užduoti klausimą, kodėl aš noriu būti sveika, yra irgi labai svarbu. Ką aš darysiu su ta savo gera sveikata. Aš tai pavyzdžiui, kai pajaučiau, kad aš gerai jaučiuosi, aš iščiuožiau slidinėti į kalnus. Ir aš galvau, Dieve, koks kaifas, vad ką daryti su savo sveikata, aš išvažiavau į kalnus. O ką jūs darysite su savo sveikata, kur ją dėsite, nes pas jūs bus tiek energijos, kad jūs nežinosite, ką daryti su ją. Suprantat? Ir неžinau, ar Олена gali присоединиться. Олена, ты можешь включить камеру или нет? Жбуть, я говорить не смогу.
Хорошо. Olena negali prisijungti, bet merginos, žinot, mūsų gyvenime, visų gyvenime, yra labai sunkių akimirkų. Ir už kiekvieną sunkią akimirką reikia dėkoti, todėl kad tik tai dėka sunkių akimirkų, dėka mūsų sveikatos, netekčių, darbo netekčių, kas yra labai svarbu, mes tik tai tada pradedame daryti labai ryškius sprendimus savo gyvenime. Mes tik tada pradedam labai labai keistis. Tik tai tada. Nes tuomet smegenys pradeda gyventi ant išgyvenimo ir užduoda savo klausimą. Tai ką man dabar daryti? Tai kodėl? Tai kodėl čia taip su manim? Tai kokį sprendimo būdą aš turiu eiti? Ko aš turiu paklausyti, kad jums atsistų žmogų ir galėtų duotų tą įrankį, ką su juo daryti. Žinot, jeigu nebūtų prasidėjęs karas ir nebūtų šita tragedija, Olena nebūtų atsidūrus, apskritai jinai atsidūrė Lietuvoje ir prasidėjo karas ir uždarė sienas. Ir jeigu ne karas, Olena būtų išvažiavusi iš Ukrainos ir mūsų čia nebūtų. Ir nebūtų tokios komandos, kokią mes dabar čia esame sukūrę. Dabar aš jau čia sakau savo komandai. Dėka šitos nelaimės, va tokios masinės nelaimės, kažkur tai kūrėsi laimė. Ir visas savo nelaimės priimkime kaip laimės, visas savo sveikatos negandas priimkime kaip laimės, kaip kažkokį tai šansą naują sprendimo būdą savo gyvenime, savo tikslams pasiekti. Ir tuomet, žinokite, jūsų gyvenimas pradės keistis visiškai kitomis spalvomis. Ir bus tiesiog eureka. Taip kaip man tada buvo eureka, kai aš išgirdau, nes aš nutariau, kad reikia mažinti krūvį, nes aš jau nebegaliu. Ir eureka, aš gavau sveikatos konceptą pirmoji eilėje savo. Išgelbėti save, savo kūną, tam, kad galėčiau daryti įtaką kitų žmonių gyvenime. Pirmoji eilėje jų sveikatai. Tai ką, šiandien tiek, žinote ką, man atrodo, mes ir lupame valandą.